Sveiki, Facebook draugai, malonu su jumis kaip visada sveikintis. Norėjau jums labai padėkoti, kad žiūrite mano video ir jie jums patinka. Tikrai nesitikiu, kad tiek nemažai žmonių gali susidomėti. Tai tikrai labai didelis ačiū. Ypač smagu, kai žmonės pabando kokteilius, jiems patinka, atsiunčia nuotraukas, pasidalina savo patirtim. Tai aš manau, tikslas pasiektas. Pradėjau šiek tiek po biškį rinkti medžiagą rudeniui. Idėjų pilna, minčių pilna, taip kad tik tai reikia laiko, jas po biškį pamažu įgyvendinti. Na ką, hebra, tada sveiki atvykę į mano mini namų barą. Bariuką visai nedidelį, tai pravesiu jums labai trumpą ekskursiją. Tai visų pirma, čia matot mano šaldytuviuką. Nu, jis dabar atjungtas yra, kadangi po kelių dienų įskrendu, tai va, čia apie kokį 10 skardinių Coca-Cola's telpa ar kažkokio kito gėrimo. Na va, tokį bairį padariau, realiai tas šaldytuvas be šito kolos ženkliuko turėjo būti. Originalus kolos šaldytuvai iš vis kelis kartus brangesni. Tai aš sumašiau va tokį juodą nupirkti ir atskrai už kelis svarus nupirkau tokį ženkliuką ir jį pritvirtinau. Tai nežinau, man tai labai fainai atrodo. Nu ką, toliau judam. Matot, baro tokį specialų padėklą, jis kaip yra specialus, ant kurio reikia dėti stiklinės, nes lysta, tai čia laikau savo gražiausias stiklinės. Čia toliau matot čiaudeliai, ten kava, po kava yra ananasų drožlės, beje, labai galima gražiai stiklinę su jomis papuošti. Toliau čia tas toks baro kilimėlis, ant kurio va dedu savo pagamintą kokteilį. Dabar priešais man labai patinka ta lentyna metalinė. Čia iš eBay'us, eBay'ų radau, užsisakiau. Tai va, ir susidėjęs ten esu savo alkoholinius gėrimus. Gerai, dabar einam arčiau sienos. Čia tokių visokių dekoracijų nusipirkęs, prisitvirtinęs. Va, klasikiniai kokteiliai su receptais. Va, tušios Coca-Cola skardinės su futbolininkų korteliam. Čia irgi va tokia dekoracija pasidariau ant sienos. Taip, einam toliau, vėlgi. Va, čia dekoracijos, va, šotai. Toks ženkliukas metalinis. Tai va, čia toliau. Nu, va, čia šiek tiek su futbolu susijęs kampelis, pats esu Bayerno gerbėjas, praktiškai visą gyvenimą palaikau šį futbolo klubą, tai kažko norėjau, kažkokio tai akcento norėjau, kad būtų bare, tai pasidariau taip. Vėlgi čia, kylam aukštai, vėl dekoracijos. Taip pat norėsiu jaukumo tokio, nedidelio ekrano, tai sugalvojau planšetę tai pritvirtinti. Tokius specialius nusipirkau, jie prisideda prie sienos, tai va gali išimti planšetę. Išsikrauna, pasikraut, vėl pasidėt, tai kažkaip labai jauk ir fainai viskas atrodo. Čia vat esu taip gražiai įsirėminęs jo A4 dydžio formato plakatus, tai yra mano visų laikų mėgstamiausi filmai. Nežinau, ar dar kas nors sukurs, kol esu gyvas, kažką geriau, tai kaukė su Jimmy Carrey, Atgal į ateitį visos trys dalys, Karatė vaikis, vaiduoklių medžiotojai, dar ten viršui prieš tai matėt irgi buvo su Batmanu, tai ta trilogija Batmano irgi labai geras filmas, jau mano patys mėgiamiausi filmai. Na ir mano pats mėgstamiausias akcentas, tačiau dėkoju savo žmonai, kuri rado va tokią dekoraciją. Mato čia įvairiom kalbom parašyta, kaip paprašyti alaus, tai yra kaip užsisakyti alaus baruose, dar dedasi baterijos, tai va paspaudi ir taip gražiai šviesytės įsijungia. Tai čia žmona rado Anglijoje sendaikčių parduotuvėje, apskritai Anglijoje to sendaikčių parduotuvės, tai yra kažkas wow, nes tokių gerų dalykų gali rasti, ar tiek naujų, tiek padėvėtų ir kainos, tai tokios, kad atrodo uždyka viskas. Tai va, šiek tiek iš toliau, mano toks baras. Mini baras, čia visai bariukas nedidelis, tai va, tiek. Dėkoju,
toliau mane sėkit, susimatysim rūdienį, kaip ir sakiau, idėjų minčių yra pilna. Tai gal taip, tie, kurie atostogauja, ar turės atostogų, linkiu gerų atostogų, o šiaip bendrai visiems linkiu geros likusios vasaros, pasidžiaugkit ją, tikrai nedaug liko, pasitūsinkit, pasilinksminkit. Ir aš va, po kelių dienų kaip tik irgi atskrisiu į Lietuvą. Tas savaitės daugiausiai būsiu pas save Kėdainiuose. Bet ką gali žinot, jei kas nors parašys, suplakt kokteilį kartu ir paragaut, kodėlgi ne. Taip, viskas. Tikrai jau pasakiau viską, ką norėjau. Istorijos šiandien jokios nebus, jokio naujo kokteilio. Bet kai aš baigsiu kalbėti, niekur neskubėkit, bus trumpas video, prisiminsim visus mano kokteilius, kokius esu daręs. Tai yra, pamatysit mano baro meniu ir labai tikiuosi, kad po biškiu tas baro meniu plėsis. Taigi, dar kartą pasakom 3 stebuklingus žodžius ir keliaujam. Istorija, receptas, kokteilis. Į barą, draugai.